pirmadienio info studijoje matysite. Mažieji šiauliečiai skatinami sveikai maitintis. Minima Europos epilepsijos diena. Radviliškyje išdalinti geriausių sportininkų apdovanojimai. Labas vakaras, naują savaitę pradeda naujienų laida Info studija. Kviečiu žiūrėti. Šiaulių miesto savivaldybės pavaldumo švietimo institucijose skatinama sveika mityba. Ne pirmus metus iki mokyklinėse įstaigose patvirtintas valgiaraštis iš ekologinių produktų, kuris kaip tikimasi nuo mažų dienų vaikams padės įgyti sveikos mitybos įpročius. Šiaulių miestas yra puikus pavyzdys, kaip iki mokyklinės ugdymo įstaigas lankantiems vaikams pritaikyti sveikos mitybos principus. Jau ne vienerius metus yra sudarytas unikalus valgiaraštis, pagal kurį mažieji gauna ekologiškus produktus. Šiaulių miestas jau prieš keletą metų iš tikrųjų yra pasidaręs savarankiškai unikalius valgiaraščius ir tuos valgiaraščius mes jau esam seniai teisinę ir kai kurios kitos savivaldybės prašėsi pagalbos, kaip kad galėtume pasidalyti tais valgiaraščiais. Tai valgiaraščius sudarėme bendradarbiaudami su nacionaliniu visuomenės sveikatos centru ir kiekvienais metais tvirtiname su veterinarinė tarnyba. Bet jau keli metai Šiauliai turi patirties vien tik su ekologiniais produktais maitindami vaikus. Tai esame gavę ir Žemės ūkio ministerijos nominaciją praeitais metais už aktyvumą. Šiai dienai dar ne visi lopšeliai darželiai taiko ekologiškos mitybos principus, nes tai užtruko nacionaliniu lygmeniu. Tačiau šiais metais visos iki mokyklinės įstaigos perės prie ekologiškų produktų. Iš 27 iki mokyklinio ugdymo įstaigų, 21 įstaigoje yra šita mityba propaguojama. Ir 6 įstaigos dar netaiko, bet ruošiasi tą daryti. Tai manau, kad ta žinutė yra tikrai labai gera. Visiems manome, kad per šiuos 23 metus visos mūsų iki mokyklinio ugdymo įstaigos, net ir tos 6, kurios dar pasirengimo etape yra, tą procesą pradės vykdyti. Tai ekologiški produktai, natūralu yra ir dabar tose 6 įstaigose, kurios dar visa apimtimi netaiko tokios mitybos, yra taikomos tam tikros maisto produktų grupės, kur yra ekologiški produktai perkami, bet nėra visos apimties, kad turi yra atskiros maisto produktų grupės ir kada sakoma, kad darželis tikrai taiko ekologišką mitybą, kada yra taikomos iš visų grupių yra vartojamos, taip prasme, produktai ekologiški. Savivaldybės atstovės teigimu labai svarbu, kad ir tėvai nori prisidėtų prie teisingų mitybos įpročių formavimo savo atžaloms. Aišku, mes skatiname, kad šitos tradicijos toliau persikeltų ir į šeimą. Žinome, kad institucijai vaikas maitinasi, taip, ekologiškais produktais yra propaguojama sveika mityba, bet mes lygiagrečiai ir ruošiame šviesti šeimas, dirbti su šeimomis, kad ir šeimose, kada vaikas yra namuose, šitos tradicijos būtų tęsiamos. Labai svarbu formuoti sveikos mitybos įpročius nuo pat mažens, o prie to turi prisidėti ne tik ugdymo įstaigos, bet ir artimieji. Šiandien minima Europos epilepsijos diena. Kaip gyventi su šia liga ir kokiu priemoniu reikia imtis, kad padėti sau ir šalia esančiam, žiūrėkite reportaže. Vasario 2 pirmadienis – Europos epilepsijos diena. Ši diena skirta garsiau ir drąsiau apie tai kalbėti, skirti daugiau dėmesio supažindinti visuomenę su šia liga, pasidalinti svarbiausią informaciją pirmos pagalbos svarba ir prevencinėmis priemonėmis. Epilepsija tai yra būklė, kuri būtent pasireiškia centrinės nervų sistemos priepoliais. Tai yra tiesiog nenormalūs elektriniai impulsai, kurie, na, jeigu taip liaudiškai galima pasakyti, pakimba tas elektrinis impulsas ir vat žmogus tiesiog, jeigu kalbant simptomatiškai, jisai tuo met sustingsta ir dažniausiai žmogus ištinka traukuliai. Traukuliai gali būti dviejų iš principo rūšių. Tai yra arba vietiniai, tai yra, kad
kada trūkčioja tik tais kai kurios kūno dalys, na, sakykime, rankos, kojos, veidas, arba gali apimti visą kūną. Tuomet jau, na, tiesiog tie traukuliai būna žymiai stipresni, didesni ir apima visą kūną. Epilepsijos priepuolis dažniausiai ištinka netikėtai. To negali suplanuoti ir nuspėti. Dažniausiai tai yra momentiniai dalykai ir juos iš anksto prognozuoti kažkaip tai yra faktiškai turbūt neįmanoma. Aišku, jeigu kalbama su žmonėmis, kurie, na, ta prasme, turi tą problemą, kurie patiria tą būklę, tai būna įvairiai. Žmonės kartais sako, kad, na, aš jaučiu, jau nujaučiu. Bet, na, iš anksto, sakykime, būnant šalia prognozuoti ir pasakyti, tai faktiškai yra neįmanoma. Turint šią ligą, labai svarbus yra prevencinių priemonių taikymas. Didžiausias akcentas – kuo mažiau būti vienam. Ta prevencija būtų tokia, kad jeigu žmogus žino, kad jisai turi epilepsiją ar ne, kad jisai serga ją, kad jį gali ištikti, tai tiesiog turbūt pagrindinis dalykas būtų tai, kad stengtis būti kiek įmanoma mažiau vienam pačiam. Tai yra, kad šalia jo būtų kažkas tai. Nes jeigu ištiktų priepuolis, kad negalėtų suteikti tą pagalbą būtinąją. Tiesiog neiti maudytis vienam pačiam. Nesvarbu, ar tai yra laukinis kažkoks telkinys, ežeras, upė, bet ir elementariausiai vonioje nesimaudyti pačiam. Vengti atvirų ugnies šaltinių, tai lygiai taip pat ir laužas, ir kepsninė, ir namuose ta buitinė dujinė, ar ne, kur mes maistą gaminam. Nedirbti aukštie. Na ir vat visokios tokios būklės, ta prasme, kad jeigu ištiktų žmogų priepuolis, kad jis nesusižeistų, nesusižalotų papildomai. Priežasčių, iššaukiančių šią ligą, gali būti labai daug ir įvairių. Viena iš tokių yra virusinės infekcijos, ar ne, kada gali virusai įtakoti ir paveikti. Taip pat gali būti nemiga, stresas. Na, stresas turbūt visose gyvenimiškose situacijose ir visose ligose savo įtaką turi. Gali būti alkoholio vartojimas, arba ilgalaikis užsitęsęs vartojimas, arba kaip tik priešingai staigus jo nutraukimas. Gali būti ryški šviesa. Netgi, sakykime, staigus oro temperatūros pokyčiai ar orų pokyčiai taip pat gali išprovokuoti epilepsiją. Būnant visuomenės dalimi, labai svarbu žinoti, kaip tinkamai reaguoti, kokias priemones naudoti, jei šalia esančiam žmogui ištiktų epilepsijos priepuolis. Epilepsijos priepuolio metu, būnant šalia, kažkuo labai ypatingu padėti, na, ta prasme, mes negalim. Pirmiausiai, ką turėtumėm padaryti, tai turėtumėm tiesiog pašalinti aplinkui esančius daiktus. Tai yra, kad tiesiog žmogus, na, traukulių metu neužsimestų, neužsiverstų, nesusižalotų dar labiau. Lengvai prilaikyti, jeigu įmanoma paversti žmogų ant šono. Tiesiog nepaliekam žmogaus vieno, laukiam, kol pasibaigia traukuliai ir tada tiesiog leisti žmogui pailsėti. Ir stebėti, be abejo stebėti, todėl kad jeigu traukuliai užtrunka ilgiau negu 5 minutes, arba jeigu tai yra apskritai nepažįstamas mūsų žmogus ar ne, mes nežinom, ar tai yra pirmą kartą ar ne pirmą kartą, mes turim kviesti greitąją. Greitąją būtina kviesti ir tada, kada traukuliai ištinka kūdikį arba nėščiąsias moteris. Svarbu šią ligą prisiminti ne tik tokią dieną, bet visada. Radviliškyje išdalinti geriausių sportininkų apdovanojimai. Gausus būrys dalyvių taip pat paminėjo ir Radviliškio sporto arenos jubiliejinį 15-ąjį gimtadienį. Apie tai plačiau reportaže. Radviliškyje įvyko 2-gubą šventę. Apdovanoti geriausi sportininkai ir paminėtas Radviliškio sporto arenos 15-asis gimtadienis. Renginio metu išdalinti net 40 apdovanojimai įvairių sričių sportininkams, kurie Radviliškio vardą garsina ne tik Lietuvoje, bet ir už jos ribų. Mano nuomonė, Radviliškyje sportas yra tikrai gyvas. Mes turime įvairių sporto šakų Lietuvos čempionų, kurie yra Lietuvos rinktinės nariai ir garsina Radviliškio kraštą bei Lietuvą tarptautinėse arenose. Mero teigimu daug dėmesio yra skiriama sporto infrastruktūrai, nes tai prisideda prie rajono sportininkų rezultatų gerinimo. Kad tie pasiekimai yra, aišku, nulėmė sporto bazės. Ir aš manau, kad dabar būtent ne tik Radviliškį mes galim pasigirti tokių gražių kompleksų, kur yra sporto arena, yra baseinas, yra stadionas, yra viešbutis šalia, jeigu kam reikia stovyklas organizuoti, tai sukuria tokią labai kompaktišką ir sporto, ir poilsio
tokią bazę. Pernai atrekonstruojame Vaižganto mokyklą, stadioną iš pagrindų naujai atstatytas, tvarkytas Lizdeikos gimnazijos stadionas, visiškai nesenai sutvarkytas Šeduvos stadionas ir perspektyvoje, labai artimoje perspektyvoje, nes praktiškai yra jau paruoštas projektas Baisogalos gimnazijos stadiono sutvarkymas. Seimo narys pasidžiaugė ne tik aukštai sportininkų pasiekimais, bet ir 15 gimtadienį švenčiančią areną, kuriai įveiklinti reikėjo įdėti nemažai darbo. Ir sportininkų apdovanojimai, ir šitos arenos mūsų jubiliejiniai metai 15-ieji. Aš manau, kad tie, kurie dirba, visiškai nesvarbu, ar tai sportuoja, ar tai stato, ar važiuoja, bet jeigu dirba iš širdies, rezultatus pasiekia. Ir šiandieną mes susirinkome būtent pagerbti tų, kurie pasiekia rezultatus. O jų yra tikrai daug ir nuostabių. Taip kaip ir šitai sporto arenai, kur reikėjo labai labai daug darbų įdėti, bet jinai stovi ir stovi labai gražiai, nes ją prižiūri tikri šeimininkai. Taip kaip ir tikri treneriai. Jeigu tikri treneriai treniruoja savo komandą, savo sportininkus, yra rezultatai. O štai geriausius rezultatus pavyko pasiekti nemažam būriui įvairių sporto šakų atstovų. Jų teigimu, šie apdovanojimai tikrai motyvuoja įdėti dar daugiau darbo ir pastangų siekiant prizinių vietų. Labai motyvuoja šie apdovanojimai ir stengiuosi kiekvienais metais tapti kuo geresniu, kad vėl to išrinktų mane. Tai kelintus metus, sakykit, gausit jų apdovanojimą? Tikriausiai šiemet jau 5 metai. Šie apdovanojimai labai motyvuoja stengtis ir kiekvienais metais vis labiau ir labiau norisi dirbti, kad gauti būtent šį apdovanojimą, didelę garbėjį gauti. Ir tai tik dalis sportininkų, kurie pelnė apdovanojimus. Daugiau apie laimėjimus ir sporto atstovų pasiekimus galėsite išgirsti jau vasario 22 dieną laidoje Radviliškis šiandien ir rytoj. Šiandien studijoje turime ir viešnes. Jas kalbina mano kolegė Julita Galdikienė. Kviečiu pasiklausyti jų pokalbio. Šiandien pas mus svečiuose Šiaulių Rotary klubo Harmonija narės, tai Giedrė Brazlauskaitė ir Genovaitė Kačiškienė. Sveiki gyvi. Sveiki. Tai praėjusį savaitgalį nuvilnijo labdaringas vienos pokelis. Kodėl būtent Šiauliuose ir kam reikia Šiauliams vienos pokelio? Genovaitė, gal pradedame nuo jūsų. Pokelių reikia visiems, ne tik Šiauliam, visiems mums reikia pokelių. O iš tiesų istorija tai tokia. Kai dirbau Slovakijoje 2018 metais, 2009 metų rudenį mane pakvietė Matejaus Belo universiteto rektorius į Vienos pokylį Banska Bistricoje. Bet taip likimas susiklosti, kad tame pokylyje dalyvauti negalėjau, tik tai žiūrinėjau po pokylio nuotraukas ir tiesiog tokia kirptelėjo mintis, kodėlgi negalėtumėme tokio panašaus pokylio surengti Šiauliuose. Koks buvo šių metis tikslas ir kiek pavyko galbūt pinigėlių surinkti? Tai labai džiaugiamės, kad Šiaulių Rotary klubas Harmonija padovanoja Lietuvai ir ne tik Lietuvai didžiulę šventę, kuri Rotary bendruomenės yra tesiama su pagrindiniu tikslu padėti Ukrainos žmonėms. Ir būtent vienos pokylio irgi tema yra būtent priešakinėse linijose ukrainiečių buvusių reabilitacijai skiriama parama ir džiaugiamės, kad į vienos pokylį atvyko būtent iš Ukrainos Rotary klubo nariai, dalyvavo pas mus, informavo apie situaciją, pasikalbėjo su šventės svečiais. Ši intencija pagelbėti ukrainiečiams Rotary yra jau visus metus pagrindinis tikslas. Džiaugiamės, kad į šventę atvyko ne tik šitą idėją palaikantis ukrainiečiai, beveik 15 miestų, Lietuvos miestų rotariečiai ir svečiai, bei svečiai iš Vokietijos ir Latvijos. Tai mes vis dar tęsime, vienybė yra jėga, būtent tą tikslą surinkti šiems žmonėms reabilituotis ir pradėti iš naujo gyventi. Nu, kalbant apie patį aukcioną, kokie daiktai buvo jame? Aukcione buvo trys
darbai, vienas tapybos, kitas pieštas pieštuku ir siuvinėtas kryželiu. Tai buvo trys įspūdingi darbai, kuriuos įsigijo būtent pokylio dalyviai. Šiais metais buvo naujiena, mes darėm ir tylųjų aukcioną, kuris leido svečiams priejus prie darbo pasižiūrėti ir pasiūlyti savo kainą už tuos darbus. Jis buvo įspūdingas tuo, kad jame buvo galima įsigyti antikvarines paauksuotas lėkštes 6 vienetų komplektą ir dar vienas darbas buvo iš Charkivo atvykę zuikučiai, siūti žaisliniai zuikučiai, kurie išgyveno bombardavimą ir požemėse buvo siuvami tam, kad palaikyti gerą emociją, tai jie sugrįžo pas mus ir būtent iš Charkivo atvykusios ukrainietės atvežė jį, kad prisidėtų ir padėtų surinkti paramos lėšas. Šalia to, kad ir aukcionas vyksta, būna ir labdaringa loterija. Loterijoje šiais metais turėjome 80 nuostabių prizų. Visi dalyviai, kurių buvo apie 200, labai aktyviai pirko loterijos bilietus ir išdalinom nuostabių rėmėjų skirtų 80 prizų. Koks buvo pagrindinis stilius, aprangos kodas, ką pastebėjot, kokias išvalgos? Šiais metais stilistai tikriausiai parekomendavo ir labai atkreipėm dėmesį, kad daug blizgesio audinių buvo su įvairiausių žaižaravimų, tai tikriausiai tokia metų tendencija. Džiaugiamės, kad tos suknelės papuošė mūsų šventę, moteris tikrai atvyko iškilmingai pasipuošusios, vyrai taip pat, ką labiausiai bijo tikriausia, kad reikia frako, nes tai yra vienos pokylis, tai norim nuraminti, nes vyrai ateina juodą baltą apsirengę ir tikrai atliepia mūsų ir tradicijų vienos pokylio stilių. Viena iš tokių vienos pokylio esminių dalių tai yra jaunų šokėjų pristatymas visuomeniai, kur jie turi pašokti 4 šokius. Vat būtent šitoji dalis, na, aš manau, kad suteikia labai daug tokių šiltų emocijų, nes iš tiesų jaunos merginos pasipuošusios baltom suknelėm, vaikinai su frakais, baltom pirštinėm, o merginų rankose puokštės ir atlieka tuos tradicinius šokius. Na, iš tikrųjų, vaizdas yra labai, labai puikus. Vis daugiau ateina į vienos pokylių žmonių, kuriems tikrai yra svarbu šokti, grojant gyvai muzikai. Kiekvienais metais mus džiugina Šiaulių pučiamųjų orkestras, kurio muzikai grojant suktis šokio aikštelėje visiems svečiams labai patinka. Ir būna ne tik Šiaulių pučiamųjų orkestras, visada papildo muzikinę programą kviestiniai svečiai. Tai šiais metais džiaugiamės, kad atvyko Liudas Mikalauskas, Bavikinas ir Kolobovaitė. Buvo nuostabi koncertinė programa, kuri taip pat kėlė visus šokti ir judėti. Ir stengiamės įtraukti jaunų žmonių, kad jie matytų, kaip galima puoselėti kultūrą ir judėti vardan labdaros kartu. Tai šiais metais ansamblis Fresko taip pat padovanojo mums koncertinę programą ir buvo labai mielai nustebinti, kad tokio tipo renginiai vyksta ir tikimės, kad taip skleidžiame ir auginama savo jaunąją kartą. Dėkuoju už šiltą ir jaukų pokalbį. Galbūt kitais metais susitiksime šokių aikštelėje. Visada laukiame. Laukiame visų atvykstant jau kitais metais. Netrukus eteryje kriminalai ir orų prognozė artimiausiai parai. Dėkuoju, kad žiūrėjote. Gero likusio vakaro ir gražios darbo savaitės. Vis labiau plonėjantis vandens telkinių ledas nuo galimo pavojus net graso žvėjų. Žuklė tik per plauką nesibaigė skudžia nelaimė 58 šiuliečiui, vasario 12-ąją sumaniusiam pažvėjoti ant Rėkyvos ežero. Ledas įlūžo vos už 100 metrų nuo kranto. Laimiai vyro pagalba šauksmą išgirdo praeiviai. Vienas jų stvėrė kopėčias ir nustumė jas skęstančiąją. Įsitvėrusiam skersai ant vandens properšos nugulusių kopėčių žvėjų laikytis ant vandens buvo lengviau. Netrukus nelaimė
nelaimės vietą skubėjo ir policijos pareigūnai. Jie nusprendė nelaukti ugniagesių gelbėtojų ir gelbėjimo darbų ėmėsi patys. Smulkaus kūno sudėjimo vyriausiai patrulė traškančių ledų nuėjo link vandens properšos ir žvejui numetė virvę. Pareigūnės kolega kartu su kopėčia žvejui parūpinusiu vyru skęstantį ištempė ant ledo ir perdavė atskubėjusiems gelbėtojams bei medikams. Pastarieji ligoninėje vyrą sušildė ir išleido į namus. Antradienis numatomas saulėtas. Artimiausia naktis bus debesuota. Visoje apskrityje oro temperatūra sieks nuo 1 iki 2 laipsnių šilumos. Pūs pastovios krypties šiaurės vakarų vėjas, kurio greitis sieks nuo 2 iki 8 metrų per sekundę. Ketvirtadienio dieną danguje pasirodė saulė. Oras šils ir jo temperatūra sieks nuo 1 iki 6 laipsnių šilumos. Pūs šiaurės vakarų vėjas, kurio gūsiai sieks nuo 3 iki 10 metrų per sekundę.